Labas rytas. Atvykome į Pikaičius pagaudyti karpių. Vėl su Laimantu. Visų pirma, tai noriu Laimantą pasveikinti su iškovota bendro įskaitoj metodo čempionate 2 vietą. Sveikinu. Ir asmeniškai užėmus 8 vietą. Tai turi visus šansus pakliūti į rinktinę, atstovauti Lietuvai. Dar yra šansai, dideli, bet yra. Jo, čia mes su Laimantu gaudėm šiemet pavasarį ankstyvą. Aišku, tuo metu dominavo labiau karosas, bet pagavom ir karpių nemažai ir gražių. Tai tuo metu turėjom tarpusavę tokias mini varžybėlės, kas daugiau pagaus žuvies ne kilogramais, o vienetais. Tai kadangi svarstyklių šiandien vėl nepasiėmėm, tai skaičiuosim šiandieną vėl galvas. Tai va, reikės, aišku, man stipriai pasistengti, kad Laimantą apgaudyti, nes praeitą kartą to nepavyko. Bet bandysim, žodžiu, einam ruoštis daiktus, statytis įrangą, ruoštis jaukus ir bandysim žvejoti. Ką, bandysim jauką, kurį man davė žvybos reikmenyse, parekomendavo šitam vandens telkiniui. Tai žiūrėsim, kaip jisai veikia. Dabar paruošimas pats. Tai šitos peletės yra 4 mm. Tai užpilsim vandeniu, minutę 20 palaikysim vandenį, nupilsim ir išbrink turėtų peletės. Ir kitos peletės yra 2 mm, tai šitas truputėlį trumpiau, 40 sekundžių palaikyti vandenytę reikia ir nupilt vandenį ir išbrinksios. Tai vat pasiruošim 2 skirtingų diametrų peletės, pabandysim ant vienų, pabandysim ant kitų pagaudyti, paskui galbūt pamiksuosim, žiūrėsim, kaip suveiks. Nusiėmam laikmatį ir prabėgs minutė 20, nupilsim vandenį. Nu va, prabėgo minutė 20. Išimam. Ir peletės paruoštas. Kaip ir paprastame feederyje, taip ir gaudant su metodu, labai svarbu susirasti tiksliai tinkamą vietą, kur gali maitintis karpis. Todėl susiradus potencialią vietą yra atsimatuojamas atstumas ant matavimo koliukų. Nes neretai gavus karpio kibimą tenka numesti valą nuo klipso ir kad vėl nespėlioti, kuriam atstume buvo gaudoma, labai praverčia tiksliai atmatuota distancija. Va, naudosim pavadėlį Guru 10 numerio, 10 cm ilgio sodatėlę. Kabinsim vafteriuką. Štai tokį. Šokoladas ir apelsinas. Skonis. Nu va, neprabėgo ir 5 minutės. Ir šitas žulikas kažkokį slaptą receptą savo turėdamas, va, įkirto pirmą savo karpiuką. Palyginus labai greitas startas, šiaip dažniausiai taip labai retai kada būna, bet 5 minutės po užmetimo ir pirma žuvis.
Iš karto žuvytę leidžiam atgal. Sietai tokiuose tvenkiniuose nenaudojami. Nenori tada jau. Nu, šitas gal biški didesnis? Vienodas. Standartas. Yra čia tų didelių, po 8-10 kg per varžybą. Yra gal daug, bet šitie labiau greičiau suranda tie buratinai. Opa, šitas didesnis. Po 3 pagautų laimonto karpių ir ilgų paieškų, kokios spalvos vafteriukų gali susidomėti karpis, kibimą pagaliau gaunu ir aš. Jisai irgi pavargo. Nu va, pavyko išpumpuot, šiaip ne taip. Žodžiu, man laimi be šansų apgaudyt, jau 6-2. Šitas didesnis, o koks arklys. Vėlgi. O, irgi lupytės kraštą. Tvarkingai. O, kokia peletytės spalvos.
dieną oras buvo gana permainingas. Keletą kartų išmaudė vasariškas lietus, bet tai tikriausiai buvo tik į naudą, nes po lietaus išlindus saulei žuvis suaktyvėjo. Ką, draugai, baigiam žūklę. Reziumuojam, kas mums šiandieną pavyko sugauti. Tai žodžiu, lygių man nepavyko išplėšti. Garbingai Laimontas vienu karpiu laimėjo. Tai buvo 9-8 rezultatas. Žodžiu, o eiga žvejybos tai kokia buvo? Iš ryto buvo sujudimas toksai, bet Laimis buvo įsiplėšęs į priekį 5-1 netgi rezultatu. Jisai matyt buvo atradęs kažkur tiksliai, kur žuvis stovi, ant ko jinai kimba, kuom reikia maitinti, tai jam pavyko sugaudyti. Aš grybavau per taškus ir lygiai taip pat kišenę suradęs tam tikrą kišenę, kur žuvis laikosi. Žodžiu, pavyko man irgi į patį galą prisivyti Laimį. Va dabar, bekalbant, Laimis gauna kibimą. Tai va tokia žūklė. Ir žuvis daug aktyvesnė visa grinai po pietų, kažkur taip nuo 1:30, kai va saulė išlindo pro debesis, oras sušilo, tai žuvis gerokai aktyvesnė. Ir dar vienas, kadangi aš čia žvejoju, daug žvejybų, daug kur vyksta varžybų mūsų čia, tai šiandien žuvis netokia aktyvi, bet ėmimai 100%, vienas tik tai buvo nutrukimas. Jo, vat, kas liečia realizaciją, tai va dabar 10 karpis Laimio eina į krantą, tai iš 10, tai va jeigu išsitrauks, tai bus iš 10 9 karpiai, ne, meluoju, iš 11 10 karpių bus krante. Pas mane iš 8 karpių visi 8 krantą išlipo. Ir jie stambesni šiandien kažkodėl. Jo, šiandien visi standartiniai tokie apie 5 plus karpiai, visi tokie buvo gražuoliai. Nebuvo smulkios žuvies, tai toks... Ai, buvo smulki žuvis, koją gražią pagavai, vieną koją gražią pagavai. Bet keista man, taip, sakykime, tam telkinį nėra buvę, čia papuola tų karpiukų smulkesnių ir daug stambesnių, šį kartą kibimų mažai,
bet karpis gražus. Ir dar vienas pastebėjimas toksai, kad kiek bandėm vafteriukų įvairiausių spalvų, baltą dėjau, geltoną su rūžavu, žodžiu, geriausiai dirbo spalva kakavinė, tokia rusva, šviesiai. Jo, šviesus vafteriukas geriausiai dirbo. Tai vat, kadangi aš jų neturėjau, tai pasiskolinau pas Laimį, tai vat Laimis mane ir ištraukė. Ačiū jam. Va, pasižiūrim dar pabaigai, kaip Laimis ištraukė tą karpėką. Viskas užtenka, mes norim namo. Jo. Ateik čia. Gražus velnias. Gražus velnias. O, ant griežto. Opa, va taip reikia, va taip reikia, fideristai, gal pabėgo vėl. Fideristai. Nu, blemba. Pažiūrėk, koks meidėlis. Viskas pavargam. Žiūrėk, kaip gražiai lūpa iš čia matau. Aha. Opa, nu dabar jau tikrai nepabėgs antrą kartą. Padarėm uždarimą. Jo, uždarimas įvyko. Šaunus meiteliukas. Jo, karpiai tikrai gražus, Gražuolis. 5 kilogramus. Bet šito, žiūrėk, viena akis pamušta jo. Ne čia. Aha. Jo, viena akitė pamušta. Šiemet tintuose pagavau 18 kg karpį vieną akį. O, tai šitas panašu, kad Bus viena koks akis. trikilis irgi viena akis. Plius. 3 plius bus tikrai. Ką, karpiukas keliauja atgalios. Jo, 3 plius, gražus. Paleidžiam karpis. karpiuką. Opa, gražu. Super. Atsportuota. Norim padėkoti Pikaičių tvenkinių šeimininkai Virginijai, kuri leido mums čia taip šauniai praleisti laiką, laisvalaikį ir pasivaržyti tarpusavyje. Taigi Virginija, didelis ačiū ir tikrai ne paskutinis kartas mūsų čia pas jūs svečiuose. Tikrai atvažiuosim dar. Tikrai atvažiuosim Virginiją, kitiem pasiūlysim. Jo. Čia tikrai smagu. Čia turbūt pats įdomiausias telkinys Lietuvoje, kur galima tikrai smagiai pasigaudyti. Taip, didelis ačiū. Žodžiu, nepraleiskite mūsų laidų, žiūrėkite toliau, prenumeruokite kanalą, bus laidų daugiau ir įdomesnių. Viso geriausio iki sekančių kartų.